Tai reiškia geometrinių formų žymėjimo įrankiai, tai rectangle marquee tool, elliptical marquee tool. Ir gal galime iš karto, aš truputėlį priminsiu, kad būtų aiškiau ir galim iš karto atsidaryti failą šios dienos. Šiandien aš daug čia, nenustebkit, daug failų, tai kaip aš ir minėjau, Photoshop'e jų bus daug. Aš kartais įdedu daugiau, kartais gali likti koks vienas kitas nepažiūrėtas, bet tiesiog skirtingi scenarijai, kad mums būtų. Tuoj surasiu, ko aš čia norėjau. Atsidarykim failą, kuris vadinasi, žiūriu, layer mask vadinsis ir čia bus abrikosai, taip, nuotraukoje. Tai imkim ir atsidarykime. Lukteris. Aš baisiai pavadinsiu. Vienas svarbus dalykas, dar priminsiu, kai naudojamės Photoshop'e, kad prie valdymo panelių matytumėte layerių panelę, kad ji būtų ne per maža, tai reiškia, kad nebūtų tokia sustumta ir aš čia matyčiau vieną layerį, nes patogiau naviguoti, kai yra daugiau vietos ir ateityje galbūt naudosite, ne galbūt, o naudosime, sukursime daugiau negu vieną layerį ir kad tiesiog matytumėt visą sąrašą layerių. Tai bus efektyviau, jeigu layerių panelė bus didesnė, taip pat adjustmentai. Jeigu yra pakol kas reikalingi, nes mes su jais dirbame ir jūs dirbate atlikdami namų darbus, nes tokia užduotis buvo. Jeigu yra kažkokių papildomų panelių ir jūs nelabai žinote, ką jos daro ir kaip, tai tarkim color, swatches ar panašiai, kas gali būti pagal defaultą, jas imkite, ištraukite ir išjungkite, nes jų mums pakol kas nereikia. Ir tiesiog eigoje, kai prireiks, galėsime atsidaryti, jeigu prireiks. Tai dabar primenu, kad žymėjimo įrankiai yra geometrinės formos, tai čia galiu kažkaip dekoratyviai žymėti ir ta žymėjimo zona, kurią pažymiu, reiškia, galiu dirbti su ta vaizdo vieta. Pakol kas mes žiūrėjome, kad daugiausiai deriname su adjustmentais, tai reiškia, ten šviesotamsos keitimas, spalviškumas ir būtent tai, kas pažymėta nuotraukoje, tas yra paveiku. Norėdami praplėsti ar pamažinti, mes galime pridėti prie savo selectiono ar ne, arba minusuoti. Tai vėlgi nepamirškite šitų viršutinių ikonų pasižymėjus įrankį, tai turėtumėt būti pažymėję antrąją ikoną Add to Selection, o spustelėję Alt arba Option klavišą galite keisti iš pliusavimo į minusavimą. Ir ar yra pasirinktas pliusavimas ar minusavimas, prie pelės indikuoja papildomą ženklas. Taip, šiuo atveju yra pliusas, jeigu spaudžiu Alt arba Option, galiu minusuoti. Taip, ir žymėti galiu pradėti vienu įrankiu, tarkim, rectangle marquee tool, o vėliau pratęsti žymėjimą ir žymėjimo zonos koregavimą galiu pratęsti ir su kitokiais įrankiais, tarkim, tokiais kaip lasso tool. Norėčiau galbūt čia numinusuoti, čia aš taip jau rankiniu būdu paprastai, arba pridėti kažkokią zoną, tą galiu daryti. Taip, su bet kokiu įrankiu, turėjau pripliusuoti, nenuminusuoti. Taip, su bet kuriuo įrankiu, kokiu norėčiau dirbti. Tada trečioji įrankių grupė yra išmanūs įrankiai, kurie patys suranda formas, tai gali būti Quick Selection Tool. Quick Selection Tool veikia brušo principu, tai reiškia, kad šiek tiek pliusavimo, minusavimo ikonas skiriasi, bet principas yra tas pats. Tiesiog čia tokia teptuko principu ir kai naudoju Quick Selection Tool, veikia brušo principu, dėl to aš galiu mažinti ir didinti. Vienas būdas mažinti ir didinti per parinkčių viršutinę juostą, pasirinkus size, taip galiu mažinti, arba kitas yra trumpinys klaviatūros, gal kažkas atsimenat. Jeigu yra brušas, čia ir iliustratoriai žiūrėjom, ar atsimenat trumpinį klaviatūros, kaip mažinti, didinti brušo galvutę. Ar bus kas nors. Ta galime padaryti laužtiniais kliaustais klaviatūroje. Taip, spaudžiant galiu pamažinti arba padidinti.
Na ir vėlgi galiu koreguoti selectioną. Taip, jeigu per daug pažymėjau, paspaudus altą keičiu į minusą ir jisai bando surasti ribą. Ribos ieško šviesotamsos ir spalviškumo principo. Arba galime naudoti Object Selection Tool, kuris išanalizuoja nuotrauką ir iš karto suranda objektus. Taip, šiuo atveju yra pažymėta lėkštė su abrikosais ir 3 abrikosai. Norėdami, jeigu, tarkim, aš pažymėjau, bet man netinka pažymėjimus, greitoji veiksmų juostai mes turime funkciją deselect. Deselect atžymė. Taip? Ar atsimenat šituos dalykus, ar dar kažką norėtumėt, kad pakartot, ar iš to turit kažkokių klausimų? Čia praeitą kartą mes žiūrėjom ir aiškinomės. Gerai, bandysime keliauti toliau. Šiaip iš esmės dar noriu priminti, kad Photoshop'e gan patogiai yra integruoti mokomieji video, tai užėjus ir šiek tiek pastovėjus ant įrankio, mes čia kitoniškai, jeigu iliustratorių iš karto tokį rodyta kaip trumpą video preview tutorials ar ne, tai čia jau reikia įsijungti ir tiesiog kiekvienas aš išjungiu garsą, kiekvienas įrankis yra aiškiai paaiškinamas, kaip jisai gali būti naudojamas, ką su juo galima daryti. Tai va tiesiog, žinokite, kad visą laiką galima pasižiūrėti, nes čia minutė 2 ir aiškiai patogiai jums yra paaiškinama, kaip veikia tie įrankiai. Gerai, šiandien mūsų dienos tema yra maskai. Na ir čia tiesiog pabandykit įsigilinti, darykit paraleliai ir būtinai užduokit klausimų ten, kur bus neaišku, nes iš esmės tai yra svarbi tema dirbant Photoshop'u ir yra svarbu suprasti, kaip veikia maskai. Mes kaip ir jau esame su jais pradėję dirbti, bet kol aš neakcentuoju, tol lyg ir viskas aišku, bet po to jau kažkaip būna dažnai, kad ir susimaišo studentai, tai tiesiog iš lėto bandysime pasižiūrėti. Tai iš esmės dažnai mes įvardinam, kad kartais mes norime iškirpti kažkokius elementus iš nuotraukos. Taip, ir galbūt sujungti tokiu būdu kelias nuotraukas, apkirpti ir panašiai. Tai dėl to kartais susimaišote, kad yra, mes praeitą kartą ar dar prieš tai žiūrėjome įrankį crop ir parodysiu būtent ant šitos nuotraukos įrankis crop būtent atkerpa jūsų išsaugojimo vaizdo dydį, tačiau ne atskirą layerį atskirai. Taip, tai reiškia, kartais sako, kad niekaip man neveikia, pasitaiko taip, kaip sako studentai, kad niekad neveikia, negalėjau apkirpti atskiro layerio. Tai crop įrankis ir nėra tam skirtas. Crop įrankis yra skirtas nustatyti saugojimo vietą. Kitaip Photoshop'e tai vadinasi Canva. Canva dar, mes žinom, yra drobė vadinasi. Tai realiai jūsų saugomo, jūsų darbo zona, kuri vėliau išsisaugo, bet ne layerio apkirpimas. Norėdami layerį apkirpti, mes naudosime selectionus. Taip, ir būtent selectionų pagalba galėsime išsikirpti objektus. Iš tiesų dabar galvoju, pabandysime paraleliai pažiūrėti, šiaip yra iš praeitos paskaitos šitas layers failas PSD 7 paskaitoje, tai gal jūs atsisiųskit, aš palauksiu minutę ir atsidarykite, gerai? Tai čia Teamsų platformoje 7 paskaita ir tam buvo jums įdėtas layers PSD failas. Tai turėtumėte, atsidarykit jį ir šalia atsidarykit layer mask, tuos persikus, abrikosus tai yra. Ir mes pažiūrėsim tai paraleliai, gerai? Ir pasiaiškinsime keletą skirtingų būdų. Pagalvojau, gal taip truputėlį gali būti jums ir aiškiau. Kol jūs atsisiųsit, aš įsidedu kroviklį kompiuterio, negali atsikrauti, tai šiek tiek tokio pašalinio garso. Gali girdėtis, bet aš jau čia tuo jums padarau. Gerai.
Na, tikiu, kad jau pavyko, jeigu kažkas nespėjot, tai pasakykit. Tai pradedam nuo persikų, bet po to pažiūrėsim ir ant layerių. Gerai? Na, tai norėdami, na, tarkim, kad mano išsikirpti kažkokią vaizdo dalį, na, tarkim, vieną persiką ar kelis persikus, visų pirma, mes turime pasižymėti, taip, ką mes norime, ką mes norėsime kabutėse iškirpti. Taip, na, greičiausias būdas pasižymėti persiką, kokį žymėjimo įrankį rinktumėtės greitam pažymėjimui. Kas galėtų pasakyti? Koks tai galėtų būti įrankis? Gerai, aš pasakysiu, bet pasitenkit dalyvauti ir užduoti klausimus, tai jums patiems bus aiškiau. Aš jau pasitikrinu, ar jūs čia tikrai mane girdit, bet panašu, kad girdite. Na, tai vienas iš įrankių greitam pažymėjimui yra Object Selection Tool. Mums tai reikia užeiti ant objekto ir reikia pažymėti. Dabar prieš dirbdami pasižiūrėkite, nes gali būti, kad kai atsidarote, jūsų layeris yra backgroundas. Norėdami paversti paprastą layerį, tiesiog spustelkite ant dešinėje pusėje esančios spynos ikonos. Gerai, taip, na, galite ir pirmą pažymėti, po to spustelti. Tiesiog svarbu, kad pasiverstumėte į paprastą layerį, bet ne į backgroundą, nes backgroundą layerą, na, vadinkim, jūs negalėsite sukurti ant jo masko. Dabar dirbant Photoshopu yra vienas svarbus momentas. Angliškai vadinasi, sakosi non-destructive process, nedestruktyvus procesas. Tai reiškia, kad mes neprarastume pirminės nuotraukos informacijos. Ir visą laiką, ką tai reiškia, kad visą laiką galėtume susigrąžinti. Na, tarkim, galbūt aš iškirpau kažką, bet po to apsigalvoju, kad galėčiau visą laiką sugrįžti. Na, tai pasižymėjot 1, 2 ar 3 abrikosus ir dabar, na, norime, kad... Atsiprašau? Taip, prašau. Čia Emilė iš taikomosios fotografijos, aš biškį vėlavau, tai dabar prisijungiu. Gerai, pasižymėsime, Emilė, jūs. Taip, tai o jūs pasižymėkit keletą objektų. Mikailaitė, taip, Emilė? Jo, Mikailaitė. Gerai, puiku. Gerai, tai kai pasižymėjame, mums reikės susirasti, kadangi kai naudojame Object Selection, užėjus ant nuotraukos vis kažkaip žymisi, tai galim tiesiog persijungti kitą žymėjimo įrankį, o mes matome tada pažymėjimą. Ir dabar mes norėsime, kad mūsų vaizde liktų tik tais abrikosai, o visas fonas išsikirptų. Tai mes nenaudosim kažkokio kirpimo ar panašiai, o tam yra naudojamas maskas. Taip, iš esmės maskas, tai mes galime masko funkciją matyti greitojų veiksmų juostai, ikonėlės stačiakampių su apskritimu tamsiu viduryje. Tai čia trečia ikona nuo kairės, kur ikonos prasideda, arba vidurinioji ikona, arba layerių panelės apačioje, trečia ikona iš kairės. Tai yra ta pati funkcija. Taip, maskai mums padeda paslėpti dalis vaizdo ir vėliau esant poreikiai vėl susigrąžinti bet kuriuo momentu. Tai dabar, kai pasižymėjom, spustelkim ant masko, na ir kas įvyksta, vadinkim, lieka tik tais jūsų pažymėta objektai. Šiuo atveju per abrikosai, ar ne, norisi man persikai sakyti, bet čia mažesni, tai čia abrikosai. Žvelgtelkim į layerį, kas atsitiko prie layerio. Dabar mano layeris sudarytas iš 2 dalių. Mes matome visą vaizdą, tai reiškia, matom tą mažą nuotraukėlę, kur buvo pilna foto su lėkšte abrikosų ir tais 3 iškritusiais abrikosais, ir šalia mes matome masko vaizdą.
Būtent masko vaizde yra naudojama juoda ir balta spalva. Juoda spalva yra žymima viskas, kas paslepia nuotrauką, balta viskas, kas matos. Na tai jeigu mes paimtumėm popierių, iškirptumėm tokią trafareto principų, iškirptumėm, nežinau, tose vietose skėlės, ten ir matytus. Tik šiuo atveju permatomumas gaunasi, ar ne? Tai reiškia, čia visur yra permatoma ir maskas pridengia mano vaizdą. Ir mes, ką galėsim daryti, galėsim koreguoti tą maską. Bet dabar svarbu, ar visiems pavyko, ar ne, pažiūrėti. Dabar galim eiti paraleliai, kad būtų aiškiau padaryti maską ant vieno iš šitų layerių. Na, pavyzdžiui, aš norėčiau, kad man liktų matytis tik tais laisvės statula be fono. Dabar, kai turiu daugiau layerių, yra labai svarbu būti pasižymėjus teisingą layerį. Taip? Ir tą galiu pasitikrinti per layerių panelę, arba kartais, jeigu pas mus pasirinkus Move Tool, yra uždėta varnelė ant Show Transform Controls, tai tie Transform Controls rodo. Aš asmeniškai dažnai šitą funkciją išsijungiu, nes jinai reikalinga tam, kad padidintų arba pamažintų vaizdą, tačiau dirbant Photoshop'e su nuotraukomis, čia ne taip svarbu, kad Photoshop'e, bet dirbant su rasterio vaizdais, didinant mes prarandame kokybę, taip išsipikseliuoja. Yra tam tikrų išlygų, bet šiaip iš esmės mes didinti tiesiog vaizdo negalim, nes tai daro įtaką kokybei, o mažinant kokybės mes neprarandam. Tai dėl to mes dažniausiai susidedam, pasidarom reikiamą dydį ir atvirkščiai negu dirbant Photoshop'e dažnai nekitaliojam tų dydžių. Taip? Dėl to dažnai išjungiam šitą Show Transform Controls. Dėl to, jeigu išjungti Show Transform Controls, turim pasitikrinti per layerių panelę, kas yra pažymėta. Nes tai yra pažymėta, tai prilygsta tam, kad aš, kai žymėsiu, programa matys tik pažymėtą eilę. Ir aš dabar išjungiau matomumą, kad būtų aiškiau. Taip, jeigu pažymėčiau pastatą, tai pažymėjimus galėtų daryti būtent tik šitam layerį. Taip. Tai aš dabar neišjungsiu matomumą, bet pasirinksiu skulptūros layerį, pasimsiu irgi Object Selection Tool ir man iš karto geba pažymėti, aš galbūt truputėlį čia pas mane. Kažko pastrigo, bet iš esmės pažymėjo tą skulptūrą. Ir dabar, norėdami, kad kabutės jinai išsikirptų, arba kitaip sakant, paslėptų visą likusį vaizdą, aš spustelsiu ant masko ikonos ir sukursiu maską. Reiškia, viskas, kas buvo pažymėta, dabar yra matoma, viskas kita yra pridengiama. Taip, ir aš galiu pakeisti to layerio vietą ir pasidėti čia, kurioj noriu vietoj tą skulptūrą. Taip, ir dabar jau jinai, vadinkim, šitas layeris yra apkirptas. tą apkirpimą numanomą arba pridengimą vaizdo aš galiu daryti pagal esamus objektus, tačiau galiu daryti ir dekoratyviai. Tai jeigu dabar aš pasižymėsiu kitą nuotrauką, tai šitą city building, tai va šitą vaizdą su pastatais ir galvosiu, kad aš noriu, kad mano nuotrauka šiek tiek trumpesnė būtų. Galiu irgi pasidaryti pažymėjimą, kurį aš noriu, kad matytųsi. Tai pažymėjime, ką pažymiu, tas liks. Pustelt ant masko, taip, o kas lieka už pažymėjimo ribos, tas būna pridengta. Taip. Ar gaunasi, ar turit kažkokių klausimų šioje vietoje? Gal galit pakartot, kaip nukirpti reikia? Na, taip, čia yra nukirpimas, bet man norisi dar vis jums akcentuoti, kad mes paslepiam vaizdą su masku, nes vėliau galėsime atidengti. Tai dabar kurį scenarijų jūs norit, kad pakartočiau? Ar su skulptūra, ar su miesto nuotrauka, ar abu? Miestu. Su miestu. Gerai. Su Rectangle pasiemam Rectangle Marquee Tool. Taip. Esmė dabar yra, kad mes žymėsime ne tai, ką norim paslėpti, o tai, ką norime matyti. Tai
aš žymiu tiek, kiek aš noriu, kad vaizdo išliktų, nes tai, kas yra pažymėta, tas liks matoma. Šiuo atveju tas mano pažymėjimas gali būti didesnis, taip, man nėra skirtumo, nes aš dirbu tik su tiek, įsivaizduokim, va čia yra, taip, ir ar aš pažymėsiu tiksliai su nuotraukos riba ar ne, tai vis tiek bus tik tais va čia, kas pažymėtai zonai, tas išlieka, taip. Kai aš jau pasižymėjau norimą vietą, spaudžiu masko ikoną, Create Mask from Selection, arba layerių panelės apačioje, arba greitoje veiksmų juostoje ir viskas, kas buvo nepažymėta, pasislepia. Tai tas galiukas būtent, vadinkim, nusikirpo, taip. Ar gavosi? Ar gal turit klausimų? Čia šiandien lėčiau daugiau paklausiu, pakartosiu, todėl kad svarbu, kad suprastumėt darbą su maskais. Iš esmės tai nėra sudėtinga, jeigu iš karto perprasite, taip, ir tai yra tokia esmė, nes šitie maskai suteikia jums galimybę vėliau koreguoti. Masko esmė yra, kad tai, kas juoda spalva pridengia, balta atidengia ir mes galėsime koreguoti, gerai? Galime grįžti į šitą persikų vaizdą, ar visiems pavyko apkirpti tuos persikus, kad būtų matomi tik keli persikai, o visas kitas vaizdas paslėptas. Dabar, kai jūs tą padarėte, čia matosi pikselių gridas. Ar žinot, ką indikuoja pikselių gridas? Ar pasakys kas nors? Ką reiškia, kai matome pikselių gridą? Ar turit kažkokių variantų? Gal per matomas sluoksnis? Taip, labai teisingai. Tai reiškia per matomumą. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, saugočiau tokį vaizdą, tai galėčiau išsaugoti per matomumą. Tik tai reikia atkreipti dėmesį, kad per matomumą gali išsaugoti ne visi formatai. JPG formate per matomumas neturim galimybės išsaugoti per matomumą, o PNG formatu galime išsaugoti per matomumą. Tai tiesiog žinokite. Tai dabar, kadangi čia toksai, kai jūs žiūrite mano ekraną ir į savo ekraną, tas per matomumas kuria truputėlį tokį vizualų triukšmą. Tai dabar aš sukursiu layerį, kuriame bus fono spalva, tik tam, kad būtų patogiau. Praeitą kartą rodžiau, tai priminsiu, norėdami sukurti layerį su spalva, užlieti foną spalva, mes turime daugiau negu vieną būdą, bet būdą, kurį žiūrėjome, tai keliauti layerių panelės apačią, pasirinkti vidurinę ikoną, tai yra toksai apskritimas juoda balta pavadinkim, spustelti ir čia matysime adjustmentų sąrašą, aš gal praeitą kartą neminėjau, o apačioj solid color. Dabar atkreipsiu dėmesį, kad ta solid color funkcija pas kažką gali būti ir pačiam viršuje, nes jeigu nesat apsideitinę Photoshopo programos 2026 metų versijos praeitą kartą, kaip tik raginau jūs padaryti, tai apsideitinti, nes kaip tik čia visai daug tokių atnaujinimų ir yra ir naujesnių funkcijų, vėliau galėsim pasižiūrėti jos susijusios su dirbtiniu intelektu. Tai tiesiog pasikeitė. Tai nenustebkit, pas vienus gali būti viršuje sąrašą, pas kitus apačioj. Pasirinkus solid color, aš galiu sukurti foninę kažkokią spalvą. Taip, dabar ta foninė spalva susikurs, kadangi tik vienas layeris į patį viršų. Tai čia yra labai svarbu pakeisti eiliškumą. Reiškia, mes tiesiog tą spalvą galime nutempti į apačią. Taip ir vėliau paspaudus 2 kartus, bet kada procese jūs vėl galite ten pasikeisti tą spalvą į bet kokią kitą norimą. Aš tiesiog pasirenku, kad gerai mums kontrastuotų ir matytume mes čia kažkokią dabar labai logiško turinio nekuriam, tiesiog labiau aiškinamės funkciją. Dabar gali būti taip, kad jūs jau liko jūsų 3 abrikosai, bet jūs nusprendžiate, kad galbūt norėtumėt, kad ir visa ta lėkštė matytųsi, taip, kuri mes žinome, kad yra nuotraukoje. Tai dabar pažiūrėkite, kai dirbu su maskais,
Atsiprašau, gal galėčiau pertraukti. Nespėjau pamatyti, kaip padaryti, kad ekranas būtų tiesiog stačiakampį nupiešti ir spalvą uždėti. Spalvą kaip uždėti yra solid color funkcija. Layers panelės apačioje, ikona per vidurį, apskritimas balta juoda, ar ne, paspaudus, ten atsiveria sąrašas ir suraskit funkciją solid color. Jis bus arba apačioj sąrašo, arba viršui priklausomai nuo jūsų versijos. Tai negaliu pasakyti tiksliai, bet galbūt jeigu neatsinaujinus, tai bus ir viršui, o gal ir apačioj. Ar pavyko surasti? Taip, ačiū labai. Gerai. Ir tada, kai sukuriat, veikiausiai tas layeris, neveikiausiai iš tikrųjų susikurs į viršų, nes jisai kuriasi viršuje pažymėto. Mes kol kas turėjom vieną layerį, tai layerių panelį jį reikia nustumti į apačią, taip, nes layerių išsidėstymo tvarka indikuoja eiliškumą. Tai va tiesiog nepamirškit, neišsigaskit, kodėl čia nebeliko jūsų vaizdą. Dabar, kai žiūrime į tą, vadinkim, apkirptą, paslėptą vaizdą, kurį mes čia padarėm, mes galim žymėti ir nuotrauką, ir sukurtą maską. Maskas tai tas, kas pridengia, taip? Tai čia bus labai svarbu teisingai pasižymėti, kai dirbsime su masku, nes tai, ką mes matome, mes galėsime koreguoti. Reiškia, dirbdami ant masko juoda ir balta spalva, mes galėsime atidengti vaizdą arba uždengti jo daugiau. Ir taip galima koreguoti, kiek tik norim kartų, limito nėra. Tai dabar, jeigu pasižymėję maską, tai tą kvadratėlį šalia nuotraukos. Ir kaip žinot, kas pažymėta, kai spusteliu ant nuotraukos atsiranda baltas rėmelis, o kai spusteliu ant maską, irgi matau baltą rėmelį ir tas baltas rėmelis indikuoja, kas yra pažymėta. Tai dabar spustelkite ant masko ir mes galime, jeigu, tarkim, aš norėčiau pamatyti, kaip visgi atrodė pilna nuotrauka, mes turim galimybę išjungti maską trumpam, mes jo neištrynėm, mes nieko, mes tik tai trumpam išjungiam jo matomumą, kad pasižiūrėčiau tą pilną vaizdą, kuris buvo. Kaip tą padaryti? Spausti Shifto klavišą ir spustelti su pele ant masko. Jungti ir išjungti lygiai tokiu pačiu būdu. Kažkoks čia buvo klausimas, neišgirdau, pakartoti, paprašysiu. Ar gal tiesiog įsijungia mikrofonas, nežinau. Aš turiu klausimą. Prašau. Aš kažkaip, man atrodo, tikriausiai įlindau į pačią nuotrauką, nes view mode, transparency, radius visus šitos rodo. Ir spaudžiu OK ir man vis tiek nesigauna įeiti tam. Ar matote tą maską esate padarius? Jeigu nesate padarius, tai dabar galite tiesiog per history panelę sugrįžti į pačią pradžią. Aš neto klausiau. Pas manęs yra taip pat kaip ir pas jūsų prieš tai rodėte. Taip, aš matau tokį vaizdą, bet pas manęs yra persikai su spalva ir aš tiesiog paspaudžiau ten, kur vaisiai 2 kartus ir ar kažkur spustelėjau. Ai, bet tokį layer styles matot lentelę? Jo, bet aš paspaudžiau OK, ten nieko nekeičiau ir aš vis tiek atsidūriau su tais persikais spalvoje. Va šit, ir pamačiau va vėl tos persikus savo spalvoj, o šone dešiniai pusiai tai va ką prieš tai rodėt. Čia aš paspaudžiau OK. Čia OK. Dabar paaiškiai. Jeigu 2 kartus pustelim ant masko, mes įeisim į funkciją tokią kitą darbo zoną, mes vėliau pasiaiškinsim, kuri vadinasi Select and Mask. Jeigu taip kartais atsitiko, tik pas jūs veikiausiai va taip kažkaip atrodytų su truputėlį permatomumo, mes spaustikime Cancel arba OK. Jeigu 2 kartus paspausite ant nuotraukos, įeisite į Layer Styles.
Na, tai tokie, vadinkim, layerio efektai, kuriuos mes irgi vėliau pasižiūrėsim, tai norint juos išjungti, irgi galiu spausti, jeigu nieko nekeičiam, OK arba cancel ir tos lentelės išsijungia, taip? Ir kai jau išsijungia, jau jūs grįžtate į savo vaizdą. Tai vienas layeris yra, bent jau pas mane vaisiai, kitas layeris yra spalva. Taip, tai nesusimaišykite. Kur yra nuotrauka, kadangi mes sukūrėme maską sudarytą iš 2 dalių. Nuotraukos ir masko. Ir aš galiu žymėti vieną arba kitą. Aš dabar rodžiau, kad maską aš galiu įjungti ir išjungti jo matomumą. Tai reikia spausti Shift klavišą ir spausti ant masko, įjungiu ir išjungiu. Taip, kada tai gali būti reikalinga? Na, aš galvoju, kad norėčiau atidengti, tarkim, daugiau vaizdo, bet aš nelabai jau matau, kuris yra. Tai tam aš galiu išjungti maską. Mes galim pradėti pradžioj uždengdami, o po to jau pabandysim vėl atidengti. Tai dabar aš pradžioj galvoju, kad yra 3 persikai, bet aš noriu tik 2. Reiškia, man reikia vieną pasižymėti persiką ir tą pažymėjimą galiu daryti čia nebūtinai labai detalų, todėl kad nes čia yra permatoma, fone nieko nėra. Tai aš galiu tiek su lasso tool apsivesti vieną persiką, kurį aš irgi norėsiu pasislėpti. Galiu su rectangle tool apsivesti, jeigu gaunasi. Va šito man gaunasi, ar ne? Ir tiesiog galiu ir per kelis kartus, ar ne? Tam ir būna pliusavimas. Galiu čia atsiminusuoti. Nėra taip svarbu, kaip aš pažymėsiu šiuo atveju. Aš su lasso tool pažymėsiu. Apsivedu. Reiškia, va šitą persiką aš noriu irgi, kad jo nesimatytų. Kaip redaguotis, kas matosi, kas ne. Ko nesimato, jau aš čia aiškinu, kad juoda spalva pridengia, balta atidengia. Tai reiškia, jeigu aš nenoriu matyti šitos dalies, čia labai svarbu, kad būtumės pasižymėję maską, bet ne nuotrauką. Aš turiu šitą pažymėjimą užlieti juoda spalva ir jinai tada prisijungs prie mano, nematysiu šitos vietos. Kaip dabar tą pažymėjimą užlieti spalva? Tai vienas paprastas būdas yra greitoji veiksmų juosta, jame jūs matysite fill funkciją. Ta fill funkciją galima rasti ir per viršutinę funkciją edit fill, bet per greitą veiksmų juostą bus greičiau. Ir čia galim iš karto pasirinkti black ir white. Tai man šiuo atveju, kad paslėpčiau, reikia užlieti juodą spalvą. Ir kągi aš matau, kad, iš tikrųjų, jisai pasislėpia. Jeigu aš dabar šitą pažymėjimą, nes jis nėra detalus, užliečiau baltą spalvą, tai matyčiau nuotraukos vaizdą, taip, nes jisai nebuvo detalus. Tai pabandykit, ar gaunasi. Ir kai jau jūs tenkina vaizdas, selectionas išlieka aktyvus tol, kol mes nedeselektinsim. Tai kai jums nebereikia, jį reikia deselektinti. Taip? Pabandykite. Nesigauna man. Kas atsitinka? Pažymėjau aš su funkcija rectangular tool. Apačioje išmeta juostą, tai turiu fill, remove, paskui dega teptukas, 2 rodyklės, mask ir kibirėlis nedega ir paskui vėl dega. Yra svarbu, ką busit, dar svarbus momentas, jeigu nieko neįvyksta, esat pasižymėjus layerį, taip, nes čia gali būti kontūras aplink nuotrauką arba aplink maską. Layerį nebuvo paspaudus. Tai dabar padarykit Ctrl+Z, nes ką jūs padarėte, Tai man jau atsirado. Aš paaiškinsiu ir kitiem, kas įvyksta, jeigu būnat pažymėję nuotrauką, nes tai gan dažnai pasitaikyt gali, taip. Ir aš esu pažymėjus nuotrauką, aš tarkim užlieju juoda spalva, čia šiuo atveju matosi, ar ne? Tai reiškia, kad mano, kas įvyksta, atsiprašau, tai reiškia, kad aš tą juodą spalvą tiesiog užlieju ant nuotraukos ir aš jos niekaip negaliu išimti, ištrinti, nes jinai yra lygiai ant nuotraukos. Taip, jeigu aš imčiau ten kažkaip trinčiau, tai realiai kas įvyksta, skylė liktų, ar ne, nuotrauka.
Tai va čia tokia dažnai pasitaikanti klaida. Tai dėl to man yra labai svarbu, kai aš noriu pridengti ar atidengti vaizdą, kad aš dirbu su masku. Taip, tai turiu būti pasižymėjus maską ir juodos spalvos pagalba aš uždengiu. Mes taip pat galime pasižiūrėti kartais, kaip atrodo mano masko vaizdas. Tai irgi turiu būti pasižymėjus maską ir spausti Alt arba Option ir tada įeinu ir matau tik maską. Tai reiškia, ten, kur yra balta spalva, yra atidengta, ten, kur yra juoda, yra visa nuotrauka pridengta. Galbūt dabar neatrodo, kad yra labai reikalinga, bet vėliau gali būti reikalinga. Taip, tai dabar norėdami išeiti iš šito vaizdo, vėl tą patį spaudžiu. Su Shiftu išjungiu matomumą, bet neištrinu masko, su Altu galiu įeiti ir pamatyti masko vaizdą. Taip, pažiūrėti, kaip jisai atrodo. Gerai, dabar pabandysime atidengti. Aš atsiprašau, aš pirmais nenorėjau jūsų pertraukti, čia su tuo dar fonu. Aš padariau, aš viską radau, bet man tiesiog tuos persiukus užlėja, nežinau, kažko nedaspaudžiau, nes neturiu Selection. Buvo aktyvus selectionas. Jeigu yra aktyvus selectionas išlikęs, taip, tarkim. Tai jums ir lieja, čia man pastrigo. Na va, tarkim, jūs turėjote aktyvų selectioną, taip, buvo bėgantis kontūras ir kitiem parodysiu, paaiškinsiu, apie ką eina kalba. Turėjote aktyvų selectioną, reiškia, selectionas veikia labai daug skirtingų būdų, taip, aš galiu ten apkirpti, tai yra pažymėjimas. Ir kai jis yra aktyvus, reiškia, kad yra aktyvi tik šita vieta ir aš su ja dirbu. Ir kai jūs sakot užlieti foną, tai fonas, vadinkim, ir liejasi tik kitą zoną, taip. Ir iš esmės, kas atsiranda, susikuria, aš galiu patraukti, susikuria, spalva užsiliejus yra tik tais ant to pažymėjimo. Tai tiesiog ištrinkite. Jeigu yra aktyvus selectionas, panaudojam deselect. Tada bus visa paveiki zona, einate į solid color ir ta solid spalva bus užlieta per visą foną. Taip, tai čia žinokit, turėtų dabar pavykti. Gerai. Man neišėjo Bet pas mane padaryti, tai... kad būtų juoda balta obuoliai. Bet pas mane taip ir buvo, kad per visą ir tiesiog, viskas susiliejo ir tie persikai ir ekranas, bet nieko nepasidaro, kad būtų tik persikai šitą. Kad jie matytųsi. Tai jūsų layeris yra viršuje, reikia pakeisti eiliškumą, nutempti į apačią. Ai. Nes dabar ta spalva yra viršuje, o jums reikia nutempti, kad būtų apačioje. Dabar dėl užliejimo. Tai, kad kažkas atsidengtų ar užsidengtų, turim padaryti selectioną ir naudoti fill funkciją ir būtinai būti pažymėję maską. Taip. Toksai momentas. Tai dabar galim pabandyti atidengti vaizdą. Mes dar kartą galim pabandyti su juoda spalva uždėti. Aš dar noriu vieno persiko, kad nebūtų. Pasižymiu. Renkuosi maską. Taip, ne nuotrauką, bet maską. Einu į funkciją fill. Arba per edit fill. Ir tada pasirenku juodą spalvą. Arba per greitą veiksmų juostą, kur yra dažų kibirėlis, juoda spalva. Užlieja. Kai jau jūs įvykdėt savo veiksmą, renkuosi funkciją deselect, kad atžymėtų pažymėjimą. Jau man tos aktyvios pažymėjimo vietos nebereikia. Dabar, vadinkim, sumažinti, ką matom, aiškus principas. Tai žiūrėkit, aš dar noriu paklausti, jūs ten rodėte, kad pas jūsų įmanoma pažiūrėti juodai baltą tą ekraną. Tai aš šito norėjau paklausti, kaip tą padaryti, nes prieš tai, ką rodė, tai padariau. Gerai, puiku. Spaudžiam Alt arba Option, koks jau čia jūsų kompiuteris, ir laikydama, nuspaudus Alt arba Option, spaudžiu ant masko. Įeinu ir lygiai taip pat norėdami išjungti, lygiai tą patį laikau Alt ar Option ir irgi su pele spustelę būtent ant masko. Dabar norėdami atidengti tam tikrą vaizdą, mes turim pasižymėti kažkokią zoną.
Tai kadangi aš nematau vaizdo, aš galiu dekoratyviai pasižymėčiau, tarkim, stačiakampį, jį užliečiau balta spalva ir man atidengtų. Tai jūs nedarykit, bet aš parodau. Irgi būnu pasižymėjus maską, užlieju baltą spalvą, atidengia. Bet tai visiškai netitinka konteksto, ar ne? Tai gali būti dekoratyvus toks sprendimas, bet aš, tarkim, norėčiau dubenį atidengti. Bet šiuo atveju aš Ctrl+Z paspausiu, aš nematau, kuris yra. Tai būtent dėl to aš įrodžiau funkciją išjungti maską, kad, tarkim, padaryčiau pažymėjimą. Taip, aš išjungiu maską, laikydama shiftą, jis niekur nedingo, aš tik trumpam jį išjungiu ir dabar aš galiu pasiėmus Object Selection Tool, tik tais, kai darau pažymėjimą, jau spaudžiu ant nuotraukos, aš galiu pasižymėti. Na, aš noriu, kad čia viskas pilnai būtų pažymėta, pasižymiu visą dubenį. Taip, ir aš norėsiu jį atidengti. Tai padarykit pažymėjimą. Kol darot pažymėjimą, spustelkit ant nuotraukos. Laukiu truputėlį, kad padarytumėt. Kai pažymėjimą padarom, tada jau galiu įjungti maską, nes man reikės jau tiesiog spusteliu ant maską ir jau jisai vėl įsijungia. Reiškia, aš turiu aktyvų pažymėjimą pagal objektą. Dabar jau pasižymiu maską, kad užliečiau baltą spalvą, nes jeigu liks nuotrauka, tai iš esmės aš liesiu baltą spalvą, atrodys, kad nieko neįvyksta, bet iš tikrųjų aš tą baltą spalvą užlieju ant nuotraukos. Tai nėra teisinga. Tai reiškia, labai svarbu, kad liejant spalvą, tik tais balta juoda spalva veikia ant masko, ar ne, kad atidengčiau, pridengčiau. Tai jau kai turiu pažymėjimą pagal formą, renkuosi maską ir lieju baltą spalvą. Lieju baltą spalvą, ar ne? Ir atidengiu. Išjungiu, deselektinu, kad nebereikia pažymėto zonos. Pabandykit padaryti. Kam pavyko, pabandykit ir daugiau, na, tarkim, ten pasižiūrėti, kad galėtumėt padaryti. Tarkim, aš galvoju, vėl noriu atidengti tuos persikus, taip? Tai pasižymiu vieną ir kitą, grįžtu. Ir vėl užlieju. Ir taip galiu daryti, kiek tik noriu kartų. Pirmyn ir atgal. Tol, kol rezultatas mane tenkina. Ar gaunasi, ar kyla kažkokių klausimų, galbūt kažką pakartoti, parodyti? Jeigu galit pakartokit, nes aš arba gal kažko nedaspaudžiu, nes man neišeina. Aha, pasakykit, kas atsitinka, kas nesigauna, kuri vieta. Nu, kas pavyzdžiui. Aš tiesiog padarau gal pirmą žingsnį ir aš paskui pasimiršta, kaip daryti ir tiesiog nedainu iki to galutinio rezultato. Bet pasižymėt pavyko? Tai pasižymėt pavyksta. Gerai, tai jeigu jau turim pažymėjimą, aš Ctrl+Z paspausiu. Turiu pasižymėjimą, taip, jau pasižymėjom ten dubenį ar abrikosą, nesvarbu ką. Pasižiūriu, kad layeryje būtų pažymėta ne nuotrauka, bet būtų pažymėta maskas. Taip, nu tai juoda balta vaizdas, kuris atidengia dalį vaizdo arba pridengia. Kai tą padariau, dabar aš turiu šitą dalį užlieti balta spalva atidengia, juoda pridengia. Nu tai čia, jeigu žiūrėčiau tik tais masko vaizdą, kad būtų aiškiau, čia yra juoda spalva, tai kad atsidengtų vaizdas, aš turiu balta. Tai čia tik jums parodau, jums to daryti nereikia. Tai dabar keliauju į fill funkciją. Fill funkciją galite rasti greitoji veiksmų juostai kibirėlio ikoną arba per viršutinę juostą edit, fill. Taip. Ir tada va čia renkatės.
juoda uždengia, balta atidengia. Tai renkuosi baltą spalvą ir šitas vaizdas atsidengia. Tai kai dirbu su maskais, selectionas lieka aktyvus, kol jis matosi. Tai man jį reikia čia jau atžymėti. Tai darau deselect, kad selectioną išjungtų. Na ir tada vėl galiu pasižymėti per naują, taip, ir vėl pakartoti, vėl užlieti. Tik svarbu, kai liejimą darot, kad būtumėt pažymėję maską, o kai pažymėjimą darot, kad būtumėt pažymėję nuotrauką. Nes kad būtų aiškiau, kodėl taip reikia. Nes masko informacija yra tokia, dėl to jisai nepadaro pažymėjimą, nes jisai nelabai supranta. Čia tik tokia informacija. O nuotraukoje yra nuotraukos vaizdas. Taip. Ar pavyko? Ar turim klausimų? Dar pasižiūrėkim į tą layerių failą ir čia irgi padarysim. Tai reiškia, mes maską, kai turim daugiau layerių, galim sukurti prie kiekvieno layerio, tai prie kiekvienos nuotraukos atskirai. Prie skulptūros layerio aš sukūriau taip, prie city building patrumpinau, sukūriau. Aš galiu pasižiūrėti, kaip buvo, taip, ir čia galiu pasižiūrėti, kaip buvo. Na ir dabar galvoju, kad aš noriu ir galbūt apkirpti ir šitą New Yorker pastatą, kad nebūtų dangaus. Renkuosi layerį, pirmą pasidarau pažymėjimą. Taip, na, tai pasimsiu Object Selection Tool. Gerai. Pasižymėjau. Na, čia truputį su dangumu man pažymėjo, nieko tokio, bus gerai. Ir dabar aš noriu, kad nesimatytų taip viso fono. Tai kai pirmą kartą darau, man nereikia lieti juodos ar baltos spalvos. Taip, aš tada tiesiog spaudžiu ant masko, nes jo dar nėra sukurta. Ir tas maskas susikuria pagal pažymėjimo vietą. Taip, o kai jau turiu sukūrusi, tai jau dabar aš galiu. O kai jau aš noriu redaguoti maską sukurtą, tada jau žymiu. Taip, na pavyzdžiui, nežinau. Galvoju, kad nuo apačios čia noriu patrumpinti, va šitą vietą užlieti. Taip, tada žymiu ir jau turiu užlieti juodą arba baltą spalvą, svarbu, kad pažymiu maską ir teisingą maską, nes jeigu būsiu skulptūros maską pažymėjus ir aš čia užliesiu baltą spalvą, nieko neatsitiks, nes aš čia lieju. Taip, dėl to dar, kai daugiau liejų, yra svarbu teisingą maską būti pažymėjus, irgi užlieju. Selectionas išliko. Dėstytoja, aš turiu klausimą. Prašau. Aš kai pažymiu pastato apačią, man pasižymi tik tais langai, ne visa apačia. Aha, o su kokiu įrankiu žymit? Jeigu žymite su Object Selection Tool, tai kai brėžiate, tai va parodysiu, jeigu esat pasižymėjus Object Selection Tool ir brėžiate zoną, tai reiškia, kad jūs jam nurodote vietą, kurioje jisai turi surasti objektą. Čia nieko konkretaus nėra, tai gali būti, kad jis kažkokią dalį. Tai kai norite, na, tarkim, kažkokią tokią geometrinę formos pažymėjimą, tada naudojam Rectangle Marquee Tool. Tada jis jau daro taip, kaip čia stačiakampį pažymėjau, ar ne? Kad nesumaišytumėt. Tai tiesiog reikia naudoti Rectangle Marquee Tool. Tada aš pažymėjau tokią juostą stačiakampę ir ją užliejau, tarkim, nuotrauką buvau pažymėjus, taip, beaiškindama, pridengiau tą vaizdą. Tai tokiu būdu tas vyksta numanomas apkirpimas, bet tas apkirpimas nėra, kad aš apkirpau ir praradau nuotraukos informaciją, čia yra būtent labai svarbu, kad dirbtumėt su maskais, nes jūs tokiu būdu galit koreguoti, ką atidengiau, ką pridengiau ir jeigu darau ir jeigu aš pamatau, kad man reikia pakeisti, aš visą laiką galiu apsigalvoti, taip, aš galiu vėl užsilieti baltą spalvą, bet pavyzdžiui šiuo atveju liko čia dangaus fono. Nu tai jau tokiu atveju aš ten Quick Selectioną padarau, nes man reikia, tarkim, čia
nepatinka, kad pasidarė ir užlieju, tada pridengiu. Taip ir tą galiu čia daryti pirmyn, atgal. Aš čia matau, kad nepastebėjau, truputį nusikirpo pastatą, vėl užlieju baltą, kad atidengtų ir čia kiek noriu, kartu galiu koreguoti. Tai tas vat ir sukuria nedestruktyvų procesą. Gerai, tai manau, kad dabar sustokim. Čia iš esmės nėra sudėtinga, bet kartais gali tai šiek tiek painu pasirodyti. Tai dabar truputėlį padarykim pauzę, 15 minučių pertrauką ir tuomet sugrįšim, pratęsime. Gerai? Gerai, tai tada pertraukėlę ir pratęsim po pertraukos.